Būtent jis ir Kalėdų senelis, tik jis ir Kalėdų senelis gali išlipti. Eglė. Mere, kuris mere aš labai laukiu. Senelį. O, labą vakarą, mere. Labą vakarą. Kaip man malonu jūs matyti. Man irgi. Aš labai noriu padėkoti, kad jūs man rašėte gražius laiškelius apie savo miestą, apie miestų gyventojus ir kad pasikyrėt, kad papušėte glūtę. Ačiū labai. Įsitraukiam savo mobiliuosius telefonus. Mobiliuosius telefonus, taip. Įsitraukiam mobiliuosius telefonus į juos įkalbam, pasakome pačias gražiausias mintis linkėjimus. Ir įžiūrėjom švieseles. Žiūrėkite, pasakykite, aš noriu su maru pamatyti labai daug gražių. Va, merė, mato. Kyla švieselės. Visi žiūrėjo. Iškeliam aukštėjus žiburėlius. O dabar prasidės teleportacija. Dar anksčiau, dar daugiau būrėlkių. Žiūrėkite, kas darosi. Ruošiame stipriai. Mere, mes žiūrime lasdą ir laukiam žiūrėko. Pasiruošę? Siunčia mintys ir aba! Štai ir lasdą jūs ir sužiebėt, mūsų staigiai sušilo. O dabar mes esam pasiruošę, mere, žiebti eglutę. Bet reikia mums dar pasakyti raktinius žodžius. Raktinius žodžius, dieva, raktiniai žodžiai. Tai yra tie keturi žingsniai, kuriuos mes žengėme kartu stebuklų link. Tai ar jūs pasiruošėt dar kartą padėti seneliui ir mūsų miesto merui įžiebti mūsų kalėdinę eglę su keturiais žingsniais? Pasiruošę. Na ką, kokie tie žingsniai? Tai yra pirmasis žingsnis. Koks? Garsiai. Meilė. Antrasis žingsnis. Gerumas. Trečiasis žingsnis. Dvasingumas. Ketvirtasis žingsnis koks? Dabar žiūrėkite, kadangi senelis ir miesto meras stovi šalia, kad aš suskaičiuosiu nuo 3 iki 1, mes turėsime maksimaliai visi pasakyti vieningumas. Ir senelis su mūsų meru įžieps Kalėdų eglę. Ar jūs pasiruošę? Seneli, jūs pasiruošęs? Taip, ir meras pasiruošęs. Taip, 3, 2, 1, vieningumas! Mūsų gražu! Eglė, įžiebta draugai, galite skandins upės rauni metų pusny. Mes visada būsim jauni, tik brandesni. Tau artuma, tau šiluma mūsų delnų, tau uždegta laimės liepsna be pelenų. Tik šiandien, dabar ir čia savo šypseną plačia pasakyk, ne veltui gyvenu. Lydi tave, laimė švelni. Tau artuma, tau šiluma mūsų delnų. Tau uždegta laimės liepsna be pelenų.
šiandien dabar čia, savo šypseną plačia, pasakyk, ne veltui gyvenu. Savo šventę ištarmink, tiems draugams, kurie aplink, nepamiršo ir kurie ateit nespėjo. Savo šventę ištarmink, gerą nuotaiką įpink, tiems, kurie tau palinkės, taip rydės vėjo. Savo šventę dovano, šimtą kartų nusijuo, nederinsta šurmulys, kam be daina. Tau artumą, tau šilumą, mūsų galvą.